Jūs visus pasveikino Vilniaus miesto savivaldybė Švento Kristoforo kamerinio orkestro grupė, kuri atliko Volfgango Amadėjaus Mocarto divertismentą F-dur. Orkestro dirigentas Modestas Barkauskas. Ir šio orkestro muziką mes tikrai dar kartą išgirsime. Labas vakaras, gerbiami svečiai. Labas vakaras, gerbiamos ponios ir gerbiami ponai. Sveiki atvykę į nuostabų renginį verslo geno apdovanojimus. Šį vakarą scenoje dalinsimės dviese su žaviaja laidų vedėja, žavia mamite, jauna mamite, Daiva Žemytė Bilienė. Ačiū Tautvidai ir šalia manęs mano žavusis partneris, jau antrus metus iš eilės, naujienų portalo lrytas.lt vyriausiasis redaktorius Tautvidas Mikalajūnas. Norėčiau dar priminti, kad lygiai prieš parą ant šitos scenos vakar dainavo nuostabaus balso savininkė Asmik Grigorian, kuri buvo išrinkta Lietuvos metų moterimi 2019, kuri organizavo dienraštis Lietuvos rytas ir žurnalas Stilius. Balsas buvo nuostabus. Galbūt mūsų balsai nebus tokie nuostabus, bet mes tikrai šiandien pranešim ne vieną ar ne dvi gerasias naujienas. O mes susirinkom, žinoma, ne šiaip sau, nes jau trečius metus iš eilės portalas lrytas.lt, dienraštis Lietuvos rytas ir Lietuvos ryto televizija rengia apdovanojimus, verslo geno apdovanojimus ir visto puikia idėja, kur rašo apie jaunus žmonės, kurie drąsiai ėmėsi gyvendinti savo sumanimus Lietuvoje ir mes apie juos kūrėme televizijos siužetus. Pasakojame apie žmonės, kurie vysto pačius įdomiausius verslus ir realizuoja neįtikėtinus sumanimus. Ir tai yra ir verslo startuoliai, ir tradicinio verslo atstovai. Vieni paskleidė sveikos gyvensenos virusą, kiti ant kojų pastatė sukrypusius tvartus ir pavertė juos užbūrenčią svečių buveinę. Vieni iškeitė miestą į kaimą ir pavertė dirvonuojančius laukus spalvingą gėlių oazę. Kiti Lietuvą nusėjo nuotykių parkais ir dabar tie nuotykių parkai tos žaidimo aikštelės jau visame pasaulyje. Vieniems iš vaikiško lanko paleista strėlė nukreipė į lankų gamybos verslą, o kitiems, nieko bendro neturinčiams su medicina, pavyko mesti iššūkį farmacijos rykliams. Taip, ir visą tai mes, ką mes apdainuojam, ką mes parodom ir apie ką rašom, ir ką pasakojam jau trejetą metų, galime pavadinti lietuviškąją DNR, kitaip lietuviškuoju verslo genu. Ir per šiuos metus Lietuvos ryto žurnalistai pakalbino beveik 100 jaunųjų verslininkų ir kuo įvairiausius, spalvingiausias jų sėkmės istorijas, paskelbė portalo lrytas.lt, dienraščio Lietuvos rytas žinių verslo rubrikoje ir parodė per Lietuvos ryto televiziją. Taigi, kaip ir žadėjome, šiame renginyje bus paskelbti įtakingos komisijos išrinkti nugalėtojai. Startavo šitam projektui buvo iš viso 5 nominacijos ir tai buvo nominacijos už mokslo ir žinių įgyvendinimą versle, už drąsą rizikuoti, skaitytojo favoritas, Vilniaus universiteto verslo mokyklos nominacija, versli šeima ir 5 nominacija metų atradimas. Bet verslo genas tikrai nestovi vietoje, jis plečia savo ribas ir jau trečius metus verslo geno idėją palaiko Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis, jis teikia apdovanojimą už socialinį verslą ir pilietinės iniciatyvas. Taip pat po metų prie mūsų iniciatyvos prisijungė ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Ir jau antrus metus jis siūlo emigravusiems lietuviams pasirinkti kryptį Lietuva. Jo nominacija bus skirta už iš emigracijos į Lietuvą grįžusius ir, už verslą, ir čia verslą kūrenčiams tautiečiams. Gerai, o iš pradžių pamažu prieikime prie esmės ir žinoma, mes privalome pristatyti garbingą ir labai profesionalią verslo geno apdovanojimų komisiją. Taigi, komisijos pirmininkas, verslininkas, verslo Nobelio premijos laureatas Vladas Lašas. Vilniaus universiteto verslo mokyklos profesorė Saulė Mačiukaitė Žvinienė. Viešosios įstaigos Versli Lietuva verslumo departamento vadovė Inga Jozapavičienė. Verslo angelų fondo pirmasis partneris Algimantas Variakojis. Šiaulių banko rinkodaros ir komunikacijos departamento direktorė Monika Rožytė.
ir naujienų portalo Rytas LT verslo skyriaus redaktorė, šio puikaus renginio sumanytoja ir varikliukas Eugenija Grižibauskienė. Pagrindiniu šio projekto rėmėjų išlieka Šiaulių bankas, na, o skulptūrėlės, statulėlės apdovanotiesiems sukūrė menininkė Indrė Stulgaitė Kriukienė iš stiklo ir medžio. Ir šiam mūsų projektui ypatinga dėmesį skyrė ir jo ekscelencija Valdas Adamkus. Ir dabar Daiva netrukus perskaitys jo ekscelencijos Valdo Adamkaus sveikinimą. Daiva, prašom. Man didžiulė garbė. Gerbiamieji vakaro dalyviai ir svečiai, ponios ir ponai. Labai norėjau šį vakarą būti su jumis, bet aplinkybės taip susiklostė, kad mane šį vakarą pavaduos ir mano sveikinimą jums perdos nekartą mane kalbinusi Daiva Žeimytė. Tad jos lūpomis sveikinu jūs turinčius verslo geną, jau atskleidus iš šį gebėjimą konkrečiai sumanimais bei darbais arba skatinančius verslumą, padedančius jaunimui drąsiai imtis verslo, puoselėti jį mūsų mylimoje tėvinėje Lietuvoje. Tautvydai, padėk man. Taip, prašom, prašom. Lietuva amžių amžiais buvo vadinama darbščių artojų šalimi. Dabar ji pirmiausia naujų verslo idėjų, kūrybingų sumanimų, startuolių šalis. Jūs šioje salėje sėdintis verslo geno apdovanojimams nominuotas drąsus, sumanus, idėjų kupinas jaunimas ne žodžiais, o darbais jau šiandien kūrėte ir ateityje kursite valstybę, kurioje gera gyventi visiems. Sakoma, kad reikia svajoti drąsiai ir tada svajonės išsipildo. Linkiu jums aukščiausio lygio svajonių drąsos ir tvirtai tikiu, kad jos taps realybė. Jūsų Valdas Adamkus. Laimai. Ačiū jo ekscelencijai Valdui Adamkui. Ir dar norėtume paminėti, kad šiame renginyje turime taip pat labai garbingą svečią ir pasinaudodamas progą, kadangi galiu savo tą leisti ir pristatyti žmogų, čia galbūt šiek tiek bus ir politinė reklama, bet tebūnie. Pasitikti žmogų, kuri asmeniškai mane kaip portalo Lrytas LT vadovą ir kitus portalo vadovus priėmė vienintelis iš ministrų. Kartą prašėmės pas kelias ministerijas, gavom neigiamą atsakymą, bet šios ministerijos vadovas, ministras mus priėmė ir dėl to tikrai didelė garbė ir respektas. Čia asmeninė reklama. Ir šiaip tai žmogus, kurį galėtumėm dabar įvardinti kaip trys viename. Tai yra nuo vakar oro komisaras vandeninams ir aplinkosaugai, iki šiandien 12 valandos berods Seimo narys, o iki rytoj ekonomikos ir inovacijų ministras. Pasveikinkit Virginijus Sinkevičius. Prašom. Aš dar pridurčiau iš asmeninės, jeigu tokios pusės, tai galbūt būsimas mano marčios tėtis. Gerai, šitas labai svarbu. Labas vakaras visiems. Labai džiaugiuosi, simboliška, kad vieną paskutinių vakarų, kai esu vis dar ekonomikos ir inovacijų ministras, esu su jumis. Verslo bendruomenė. Bendruomenė, už kurią aš tuos pastaruosius dvejus metus labai sirgau, kurią didžiavausi, kas kart atstovaudamas. Ir labai džiaugiuosi, kad šiandien iš tiesų yra šie apdovanojimai, nes šiandien labai svarbi Lietuvai diena. Šiandien užgimė Lietuvoje pirmasis vienaragis. Neslėpsiu, tuos pastaruosius du metus aš svajojau apie tai. Ir tai tikrai labai saldi pabaiga. Bet esu įstikinęs, kad turėsime dar ne vieną. Tai tik simbolis. Simbolis labai svarbus, kad Lietuvoje yra visos sąlygos užaugti milijardo vertės įmoniai. Dažnai važiuodamas per Lietuvą, lankydamas į savivaldybėje, sutikau žmonės, kurie svajoja kurti verslą, svajoja apie tuos viršelius, apie apdovanojimus, bet dažnai juos sustabdo vienas labai svarbus dalykas – baimė. Šiandien tie, kurie esate čia, turite tą stiprų verslo geną, kuris yra pirmiausia ryštas. Ryštas imtis, ryštas nebijoti. Labai dažnai tos verslo sėkmingos istorijos yra aprašomos knygoje. Ne visų jūsų verslo istorijos bus aprašytos knygose. Tos nebemiegės naktis, ta prisimta rizika, galbūt netgi ir pirmas bankrotas. Bet aš dėkingas jums, kad jūs nepasidavėte,
atkaklumas ir ryštas tik sustiprino Lietuvos verslo geną, kuris šiandien jau sėkmingai skamba pasaulyje. Ačiū Jums. Ačiū Jums. Sakyčiau tikrai, kaip jaunas tėtis pašnekėjo, bemiegės naktis, supranta viską labai. Na kągi, pradėkime mūsų apdovanojimus, taigi pirmoji nominacija už socialinį verslą ir iniciatyvas. Seimo pirmininko apdovanojimas atitenka ypatingą paslaugą siūlantiems Kauno kavinės Kibičibi įkūrėjams, Karolinai ir Daliui Barišauskams. Ir tokia intriga pradžiai, tuoj pat matysim siužetą apie šiuos žmonės ir apie jų įkurtą verslą. Taip pasakysiu, jeigu ne mama, užkandinės Kibičibi net nebūtų buvę. Taigi pasižiūrėkime. Į Kaune esančią šeimos užkandinę užėjusios 84 metų kaunietės Valerijos Švedienės saujoje euro centų monetos. Tačiau jų neprireikia. Pietumis garbaus amžiaus lankytoje vaišinama nemokamai. Kada taip nebuvo gyvenime, kai gyveno, kai duoto uždėka, kas valgė. Vaus prisėdusi prie stalo, moteris leidžiasi į istorijas. Apie tai, kaip pati dirbo čia burekinėje. Nilonis kalatukas baltas, klausykit ir duodį. Nubėdė. Sunku buvo. O ką darysi? O jėzus, betonais, podais. Iniciatyvos nemokamai pietumis vaišinti ėmėsi verslininkai, sako, taip norėjo garbaus amžiaus žmonėms parodyti dėmesį, paskatinti juos išeiti iš namų, pabendrauti. Pas mus nors ir tos kainos nėra didelės, bet nu, pasigirsta tokių, oi, ne, gal brangu, gal nepirksiu, gal negaliu ir panašiai. Nu, ir kažkaip visą laiką tą širdį suskausta, kad nu, tu kaip ir uždyką visiems negaliu duoti, tai nusprendėm padaryti tokią akciją. Nupirkus pietus seniorams atspausdinamas štai toks lapelis. Jis kabinamas prie įėjimo esančioje lentoje. Atėjęs senioras gali tą lapelį tiesiog nusikabinti ir juo kasoje tarsi simboliškai susimokėti už jau sumokėtus pietus. Nuo akcijos pradžios per mažiau nei 2 savaites seniorams buvo nupirkti 323 pietus, kainuojantis po 3 eurus. Tačiau nemokamai pietauti seniorai neskuba, kuklinasi, po kelis kartus perklausia, ar pasiūlymas tikras. Kai kurie valgo tik pusę porcijos, kad liktų ir kitiems. Kita senolė iš tikrųjų, kur palėtė, atėjo tikrai labai inteligentiška moteris, atsėdo prie staliuko, sako, ar aš galiu pasivaišinti. Sako, nu taip, žinoma. Ir aš jos klausiu, su kuo jūs dažnai nainate, sakau, leidžiate savo į kavinę atsigerti kavos puodelį. Sako, nu žinok, ne, sako, nes man po visų mokesčių, po visko, sako, lieka 5-6 eurai, sako, viso labo. Tai sako, man yra geriau nusipirti kavos pakelį, namie išgerti tą kavą, bet sako, tikrai mielai užsukčiau. Dažnai vaikšto po kavinės, ar galėtume dažnai vaikščioti? Ne, pensininkai, iš kur tu te vaikščio su tom savo kapeiko, lauksi tą pensiją iš... Už bultą mokėt visko, tai viena žodžio, tik lieka paimti vieną spurgį ir viskas. Vieną kartą kavą pavaišinu, jis padarė gražiai, supylė, klausykit, ką jūs, kaip skaniai gėriu, spurgutę paėmiau, paskui dar spurgučių davė namo parsinešti. Socialinę akciją inicijavę verslininkai prie jos prisijungti ragina ir kitus maitinimo įstaigų savininkus. Mėly svečiai, kadangi Seimo pirmininkas Viktoras Pranckietis šiuo metu pas brolius Latvius tvarko valstybės reikalus ir užsiėmęs, bet dėl to negali dalyvauti pas mus, bet siunčia virtualų, vizualų sveikinimą, taigi vėl į ekranus. Labas vakaras. Sveikinu susirinkusiuosius pagerbti išskirtinių lietuviško verslo pavyzdžių. Gera pristatyti ypatingų žmonės, kurie į savo verslo modelį įpina ir rūpesti artimu. Šiemet tai senoliai, kurie nominacijos nugalėtojų dėka turi galimybę ne tik skaniai pavalgyti, bet iš naujo pasijusti bendruomenės dalimi ir būti aktyvesniais, atviresniais ir labiau pasitikinčiais. Džiaugiuosi galėdamas perduoti šį angelą už socialinį verslą ir iniciatyvas Dalį ir Karolinai Barišauskams. Pasimatysim.
tas pasimatysim, tai taip intriguojančiai nuskambėjo, ar ne? Vat kur tikrai. Čia pasimatysim, man labai įdomu, ne? Kibi-čibi turbūt pasimatysim. Taigi, Seimo pirmininko Viktoro Pranckiečiaus įsteigtą prizą Verslo angelą įteiks mūsų komisijos narys, Verslo angelų fondo įkūrėjas Algimantas Variakojis. Ir į sceną kviečiame šios puikios iniciatyvos įkvėpėjus Karoliną ir Dalių Barišauskus. Taip, prašom porą žodžių, po to porą kibinutų. Arba kibinų, arba žodžių. Labas vakaras, tikrai labai ačiū. Esam jaunas šeimos verslas, dar gyvuojam nepilnai metus, bet jau galim pasipuikuoti tuo, kad beveik pavaišinom 1000 seniorų nuo birželio mėnesio. Bet visų pirma, norim labai padėkoti savo žmonėms, kurie užsuka kiekvieną dieną ir kai pamato, kad toj lentoje nebėra nei vieno lapelio, nuperka tuos pietus. Tai ačiū jiems, kad jie mus palaiko ir palaiko šitą gražią akciją. Ačiū labai. Ačiū jums, kad jūs tokius gražius dalykus darot. Tai, gerbiami svečiai, kai būsit Kaune, nepamirškite tą kibičybę užsukti. Reikia ten tų lapelių ko daugiau, ar ne? Na kągi, šis vakaras bus kupinas įvairių staigmenų ir vieną iš jų jūs išvysite jau netrukus. Scenoje išgirsite naujos kartos atlikėją, kurio žvaigždė labai stipriai kyla į viršų. Pasitikite, tenoras Edgaras Davidovičius, jis kartu su Švento Kristoforo orkestru atliks Ernesto Dekurtis kūrinį. Freddo senza sole, cercando primavera di viole, di d'amore di felicità. Addio partì. Non ti scordar di me, la vita mia legati a te. Io t'amo sempre più nel sogno mio rimani tu, non ti scordar di me, la vita mia legati a te, c'è sempre unita del mio cor per te. Thank you.
contis cor tardime, la vita mia legati a te. Kartą padėkokime Edgarui Davidovičiui už nuostabų balsą. Taigi, jau antrus metus tarp mūsų projekto partnerių yra ir Vilniaus universiteto verslo mokykla. Ir šeimos verslo idėja puoselinti ir itin palaikanti mokykla jau ne pirmus metus renka mylimiausią šeimos verslą. Po atrankos į finalą patekę trys nominantai šiemet varžėsi dėl mylimiausio šeimos verslo nugalėtojo vietos verslo geno apdovanojimuose. Taigi skelbėme antrąją verslo geno nominaciją Versli šeima. Komisijos sprendimu nugalėtojais tapo Vanilinis dangus. O Vanilinis dangus tai yra kepykla ir kavinė Utenoje. Ir ji yra išskirtinė. Tuoj pat pažiūrėsime, kodėl. Desertinės romantiškų pavadinimų Vanilinis dangus žino ne tik Utenos, bet ir Molėtų gyventojai. Čia užsuka tie, kas vertina kokybišką kavą ir mėgsta išskirtinius desertus. Vieną draugę nusipirko eklerą savo, davė paragau draugiai, už 5 minučių draugė grįžo ir nusipirko dar du. Viskas labai paprasta. Tai reikia, tam reikia kantrybės, mes neinvestuojam praktiškai nei kiek į reklamą. Nesiskelbėm jokios ten portaluose, ar ten reklaminės iškabos ir taip toliau. Viskas yra lėtai, kokybiškai, kad žmonės per savo patirtį iš lūpas, taip sakant, skleisti tą žinią. Prieš 7 metus Povilas ir Vaida Jankauskai sugrįžo į Lietuvą iš Šiaurės Airijos, kur gyveno ir dirbo taip pat 7 metus. Jie nepasirinko savo verslui nei sostinės, nei kito didmiesčio. Nusprendė savo pirmąją desertinę atidaryti Utenoje. Visai faina būtų kažką į šiek tiek mažesnį miestą atvežti, kažkokią tai kavinukę padaryti. Su pirma, kas mums patinka ir tikėtis kas kitiems žmonėms, kad patiks, kad galėtų ateiti, pasisėdėti, išgerti kavos ir pasimėgoti konditeriją. Gamindami desertus, Povilas ir Vaidas stengiasi kiek įmanoma daugiau naudoti vietinių ūkininkų žaliavų – vištų kiaušinius, miltus, medų, morkas. Būtent Povilas rūpinasi produktais, bendrauja su tiekėjais. Žmona, aišku, turi pagalbos, darbuojasi virtuvėje pagrindė, kepa viską, jinai kūrė receptus, tortus, dekoruoja ir visą kitą, kai reikia ir aš padedu. O aš daugiau bendravimas su žmonėms, su klientais, finansai ir taip toliau. Desertinėse akis raipsta nuo keksiukų sausainių eklerų, o tortų daugiau pagamina prieš savaitgalį. Nors, kaip sako Vaida, nuolatiniai klientai jau žino, kad geriausia didesnį desertą užsisakyti iš anksto. Labai daug pastovių klientų turim, kurie turi savo kažkokį tai mėgiamą desertą. Bet, kaip pavyzdys, morkų tortas atrodė. Jo istorija buvo tokia, kad tiesiog Lietuvė tuokėsi su anglu ir jie paprašė, jie rinkosi desertus ir jie paprašė, kad būtinai būtų morkų tortas. Ir tas morkų tortas buvo jiems sukurtas ir paskui sakom, gal pabandykim ir čia, gal patiks ir lietuviam. Ir iš tikrųjų nuo 6 metai morkų tortas yra numeris 1. Sutuoktiniai sako, kad jų tikslas nėra nuolat plėstis. Neatsitiktinai ir desertinės įkurtos ne šalies didmestyje, kur esi priversta suktis visai kitų tempų. Tuomet atsiranda pavojus prarasti savo išskirtinumą, gaminti kokybiškus desertus ir virti gardžią kavą. Pas mus pirkėjas yra tas, kuriam iš tikrųjų yra ne tas pats iš ko pagamintas tortas, kuriam būtinai turi būti tortas su sviestu, kuriam turi būti su natūralia grietinėlė, be jokių priedų, mišinių. Kad kokybiškai daryti, tu negali skubėti. Pas tave negali būti greičiau, daugiau. Tam turi užaukti.
manau, kad išlaikyti kokybę. Artimiausiuose desertinės savininkų planuose plėsti gamybinės patalpas, kad būtų geresnės sąlygos pačių desertų gamybai. Tautvydai, mėgsti pyragėlius? O taip. Tokius tai... Norėčiau sakyti matosi, bet nu kad ne, kažkaip visai neblogai. Čia pridėtinių produktų, tai... Iš Utenos, ar ne? Ten iš Utenos. Iš Utenos, labai verta paragauti ir nekenksminga. Tai važiuosim į vanilinį dangų. Tikrai taip. Dar reikia paminėti, kad vanilinio dangaus įkūrėjai Vaida ir Povilas Jankauskai yra viena iš trijų šeimų, rugsėjo pabaigoje pelniusių versli šeima 2019 apdovanojimą. Taip kad patyrė ir su apdovanojimais. Ir verti plojimų. Apdovanojimai tik šios nominacijos įkvėpėja Vilniaus universiteto verslo mokykla ir jos atstovė profesorė Saulė Mačiukaitė Žvienienė. Kviečiame ponę Saulę į sceną. Labas vakaras visiems. Šeima yra visuomenės ir valstybės pamatas. Šeimos verslas yra nuolatinė būsena, kuri reikalauja daug darbo, kūrybiškumo, inovatyvumo, bet visų svarbiausia tarpusavio supratimo, meilės ir tikėjimo. Šiandien Lietuvoje 40% verslo yra įkurta būtent šeimų. Ir jos pasirenka nors ir nenuspėjama, bet tikrai gyvenimo nuspalvinta dangų. Ir man tikrai šiandien džiugu ir įteikti šitą apdovanojimą vaniliniam dangui. Taigi kviečiame vanilinio dangaus savininkus Povilą ir Vaidą Jankauskus atsimti apdovanojimą. Tikiuosi pyragėliais ateisite. Tos pyragėlius kepat. Jūs, aš galvau vyras jūsų, tikrai galvojau, kad jūs kepat. Valgo, matai irgi valgo žmogus. Nesimato. Šiaip kepa žmona, kai labai reikia, kepu ir aš. Dažnai tenka. Aišku, labai malonu dėl to. Ir kaip sakoma, kaip ir sakiau, su desertais nepatikėsit, kiekvieną dieną, 6 metai nuo pat pirmos atsidarymo dienos, keksiukas 2 ar 3 visą laiką, kiekvieną dieną. Nu, būna ir taip, būna ir taip. Iš tikrųjų, labai, labai keista čia stovėt. Mes su Vaida tiesiog darom tai, kas mums patinka, taip kaip mums patinka, orientuojamės į kokybę, tai ko mes tikimės iš kitų gamintojų. Tą norim suteikti ir žmonėm, klientam, kurie ateina pas mus ir tiesiog dirbam tai, kas mums patinka. Ir tikrai atrodo, mes esame tenoj, mažam miestelį, dirbam, tiesiog kepam tortus kokybiškas ir staiga čia įvertinimas iš verslo geno jauniausiam šeimos verslo. Tikrai labai malonu. Ačiū jums. Bravo, ačiū jums. Aš tai sakyčiau, vyras kepantis pyragėlius, kiekvienos moters svajonė. Čia tikras vanilinis dangus kiekvieną dieną, taip? Kaip supratau, pyragėlį irgi po renginio. Tai ką, paragavom čeburekų, paragavom pyragėlių, eikime toliau. Kibinų, atsiprašau. Gal čeburekus dar apdovanosim. Trečias apdovanojimas ir trečioji verslo geno nominacija už drąsą rizikuoti versle. Ir šį apdovanojimą komisija skyrė Dzūkijos bendrovei Ed Justa. Edvinas Dėlionka ir Justas Sinkevičius, jauni vaikinai, kurių verslo sėkme beveik prieš 10 metų niekas netikėjo. O šiandien jų įmonė Ed Justa, įsikūrusi senojoje Varėnoje, sparčiu tempu auga ir yra labai rimtas konkurentas. Pasižiūrėkime televizijos siužetą apie jos. Per
pirmą medinį kubilą kurso draugai Edvinas su Justinu prieš 10 metų gamino 1,5 mėnesio. Dabar per metus bendrovėje Edjusta pagaminama apie 500 pirčių namelių ir daugiau nei 400 kubilų. Be kubilų pirčių atsirado vasarnamiai, sodo namukai, mobilios pirtys, kai žmonės jau galbūt pajautė tą jų tokį mobilumą, tai ir į namus, ir į sodą, ir prie ežero nusitempė, lauko dušai irgi iš medžio. Ir jau tada jau eina mažin, visokios jau ir dar visokie mažesni produktai, kaip vazonai, galbūt kažkokie ekskluzyviniai vazonai tikrai esam. Net ir medalius. Medienos esam gaminę ir pardavę. Šiame ceche gaminamos įvairių formų saunos, trikampės, apvalios, kvadratinės. Beveik visa senojoje Varėnoje pagaminta bendrovės produkcija keliauja į įvairias Europos šalis. Tikrai yra, sakykime, visose šalyse yra kažkiek mūsų gaminių. Tai yra, aišku, ten turbūt kaip ir dauguma, Vokietija, Olandija, Danija, Skandinavai. Bet turbūt esam, neapsiribuojame tik Europą. Ta prasme, negalim girtis, kad mes esam užkariavę Australijos rinką, bet esam ir į Australiją savo gaminių vežę, tą pačią Ameriką, Kanadą, bet aišku, stipriausia, tai čia yra Skandinavija ir Europa. Pagrindinė žaliava medis. Dažniausia tai tradicinės medžio rūšis – pušis, eglė, maumedis. Taip pat termiškai apdorota mediena, kuri dar naujovė šalyje. Ta pati pušis, na, yra išdžiovinama, procesas yra toks, o po to jinai dedama į specialią kamerą, kur aukštoji temperatūra jinai yra iškaitinama. Ir jinai natūraliai parduoja, kaip ir šiuo momentu mes esam būtent termomedienos pirty ir jinai natūraliai yra ruda, nes labai dažnai žmonės klausia, sako, kokia spalva, ko čia nudažyta ar panašiai, tai jinai natūraliai yra. Šiuo metu Edjustoje dirba daugiau nei 30 darbuotojų. Savininkai džiaugiasi, kad yra tokių, kurie čia jau beveik 10 metų. Kažkas tai mums padėjo ar iš viršaus, ar iš kažkur, kad turime labai teisingus žmonės, kurie stengiasi, atsakingai dirba. Ir mes suprantam su kolega, kad be komandos mes būtumėm pakankamai nulis. Reikia pripažinti, kad be geros komandos, be gero kolektyvo, galbūt tiek nebūtumėm tikrai pasiekę, kiek esam dabar. Kiekvienas gaminys gimsta tuomet, kai jis yra užsakomas kliento. Tad kiekviena sauna, kiekvienas kubilas gaminamas pagal individualų užsakymą. Juk čia ne duonos kepalai, kuriuos vis tiek kas nors nupirks, juokiasi Edjustos savininkai. Tikiu, kad saunos labai geros, tik klausimas, kodėl vyrai su striukiam sėdi saunose, įdomu. Kas čia per ypatingos tokios saunos? Ko gero, ko gero. Taigi, šį apdovanojimą kviečiame įteikti Verslios Lietuvos verslumo departamento vadovę Ingą Juozapavičienę. Prašom. Ir atsiimti apdovanojimą kviečiame įmonės Edjusta įkūrėjus, Justą ir Edviną. Man tikrai šiandien labai malonu būti čia ir iš tikrųjų įteikti šį apdovanojimą būtent už drąsą. Kasgi tai yra drąsa? Ir sėdėdama pagalvojau, tai tikriausiai tas žodis, kuris šiandien nuskambėjo jau daugiausiai kartų, lydimas kito žodžio – baimė. O drąsa gyvenime iš tikrųjų yra neturėti baimės, o iš tikrųjų pasiryžti, jos nepaistyti ir peržengti tas ribas. Kai pradedi verslą, iš tikrųjų pirmieji žingsniai būna tikriausiai patys sunkiausi. Ir čia reikia labai daug drąsos. Ir drąsos nebijoti tikėti savo idėją, kai kiti gal juokiasi kur nors kamputyje, nebetiki tavimi. Kai iš tikrųjų reikia drąsos investuoti savo lėšas, laiką, kai reikia nebijoti klysti, o versle klysti reikia greitai. Ir iš tiesų, kai pagalvoji, tai atrodytų, kad mūsų verslininkai tikriausiai yra visiškai bebaimiai. Bet taip nėra. Ir padrasinimo tikrai reikia visiems. Padrasinimo rizikuoti. Ir tokie žmonės ateina ir į verslę Lietuvą. Iš tiesų, ateina ieškoti tos profesionalios padrasinimo pagalbos, kuri padėtų peržengti ribas. Tai labai sveikiname šitą šaunę bendrovė už tą drąsą rizikuoti, už tą kelią, kurį jūs nuėjote, kad šiandien stovėtumėte ant šios scenos. Ačiū.
prašom. Sveiki visi. Ačiū labai komisijai, kad mus nominavo. Aš žinau, kolega sutiks, kad mus tikrai priverčia dar labiau stengtis. Labai motyvuoja. Gaila, kad medis panaudotas ne mūsų, bet tikėkimės kitais metais galėsim prisidėti ir prie to. Tai dar kartą ačiū. Ir iki sekančių kartų. Ačiū. Ačiū jums. Čia į scenarijų nerašyta, bet prašom. Labą dieną. Aš esu Varėnos savivaldybės administracijos direktorius Alvydas Verbickas. Ir iš ties mes visus verslininkus savo mylim, gerbiam ir džiaugiamės. Šią akimirką džiaugiamės itin, nes vienas iš tų verslių genų yra mūsų, ko gero, be galo gražiam ir ko gero pačiam gražiausiam Lietuvos kampelėje, tai yra Varėnoje. Ačiū Jums. Man atrodo, po šio vakaro vyrai nemažai kontaktų padalins, nes saunos, kubilai, bet aš matau, lietuviam patinka. Kad ir mes neblogų kontaktų, ir pyragėlių susakėm, ir mediena čia neblogai eina, taip kad viskas į gerą. Na kągi, dabar laikas muzikai ir į sceną kviečiu nuostabaus balso savininkę Giedrę Kilčiauskienę, kuri atliks dainą Šventos ramybės uostas. Iki galo.
Giedrė Kilčiauskinė, dar kartą paplokime. Nuostabus balsas. Na kągi, Tautvydai, ko mes čia šiandien jau užsisakėm? Kibinų, deserto, pyragėlių, saunos. Sauna arba kubila. Tai važiuojam toliau. Apdovanojimas už mokslo ir žinių įgyvendinimą versle. Įteikiamas trims įmonės Vilimet įkūrėjams ir ypatingo gaminio autoriams Mantui Venslauskui, Andriui Juknevičiui ir Edvinui Litvinui. Ir šie trys jauni šaunus vyrai Kauno technologijos universiteto Santakos slėnyje, mokslo ir technologijų centre, pagamino kamuoliuką, kuris išoriškai tarsi niekuo ir nesiskiria nuo vaikiško žaislo, bet patikėkit, jis tikrai stebuklingas ir ypatingas. Koks? Pažiūrėsim Lietuvos ryto televizijos reportaže. Kauno technologijos universiteto Santakos slėnyje kruopščiai lituojamos kauniečių išradimo vibruojančio kamuoliuko detalės. Tai mechaninius virpesius kuriantis skirtas sergantiems tremorų, rankų drebėjimų arba reumatinių artritų. 10 minučių su juo atliekant terapiją, jisai sumažina rankų drebėjimą iki 4 valandų, tai yra po terapijos, liekamasis poveikis trunka iki 4 valandų, rankos tampa stabilesnės, jom lengviau atlikti tos kasdienius veiksmus, valgymas, atsigerimas ar kažkas tai kita, ko žmogui reikia būtent. Jis lygos negydo pačios, ta prasme tikrai nebus taip, kad jį naudojant žmogus pasveiks, tačiau pagerina tą gyvenimo kokybę, sumažindamas tą simptomatiką, rankų drebėjimą. Idėja sukurti rankų drebėjimą mažinantį įrenginį Mantui Venslauskui kilo studijuojant doktorantūroje, kai buvo ieškoma sprendimų, kaip pagerinti gyvenimo kokybę sergantiems žmonėms. Mano senelis sirgo Parkinsono liga, tai mačiau, kaip kokios yra problemos žmonėm, kuriem dreba rankos, kaip sunku atlikti kasdienius veiksmus. Patys elementariausi dalykai, pavalgyti, atsigerti, šiai dienai naudotis telefonu ar apsirengti, tiesiog nusiskusti, bet koks kasdienis procesas tampa labai sudėtingu. Su manimo autoriu sakom, kad jį gyvendinti pradėjo nuo panašaus į apyrankę įrenginio. Pirmas prototipas toksai, kuris turi kažkokią išvaizdą. Patys pirmieji buvo, tai tiesiog daug visko ir laidai aplinkui. Tyrimais nustačius, kad apyrankė nėra labai veiksminga, nuspręsta formą keisti. Įrenginys tobulinamas ir dabar. Dabartinis variantas turi mikro USB krovimo jungtį, tačiau mes ją keičiame, darome magnetinį kroviklį, kuris žymiai paprastesnis žmogui, kuriam dreba rankos, žymiai lengviau yra jungti tą pakrovėją. Čia vienas iš tokių pavyzdžių, kas atsirado vystymo pačiame ir kūrimo procese. Rankų drebulį mažinantis įrenginys kainuoja 149 eurus, kamoliukai dviejų tipų. Vienas mažina rankų drebėjimą, kitas silpnesnių virpesių, sergantiems reumatiniu artritu suaktyvina kraujotaką ir padeda tiesti bei lankstyti sustingusius pirštus. Matas, šis skirtas tremorui, o šis artrito sąstingiui mažinti. Tai jūs skirtingas virpesių dažnis, skirtingas intensyvumas. Įrenginį gaminančios įmonės vadovas sako, kad per pusmetį pagaminama apie 100 tokių kamuoliukų, bet tikimasi, kad jau kitą metą jų pardavimas išauks iki 1000 per metus. Baigėme tvarkyti dokumentai medicinos įrangos sertifikatui gauti. Tada įrenginį bus galima siūlyti gydymo įstaigoms. Tikrai įspūdinga, tikrai gražu ir tikrai naudinga. Ir šį apdovanojimą įteiks tiešiai iš Čilės į mūsų renginį atskubėjęs Verslo geno komisijos pirmininkas Vladas Lašas. Prašom. Sveiki. Džiugu būti čia. Būdamas ir klausydamas ir matydamas šį video prisiminiau lygiai prieš 10 metų Milda Mitkutė. Pirmajam Lietuvos startuolių savaitgalyje, kurį tada organizavome Kaune, pristatė savo idėją mano drabužiai arba kaip keistis drabužiais. Pagalvokime, tai 10 metų, kiek 100 000 kartų išaugo ta idėja, ta komanda, kuria didžiuojasi visa Lietuva ir, kaip Virginijus Sinkevičius sakė, šiandien svarbi diena
visai Lietuvai. Pagalvokime, ką mes galim padaryti su mokslu ir palinkėkime šiai komandai, jungiančiai tokias dvi svarbes sritis, mokslą ir verslą, pritaikant žmogaus sveikatai, aukti ateinančius metus ir dešimtmetį minėti labai ir labai džiaugsmingai ir solidžiai su didelė komanda padėjusiems daugeliui pasaulio žmonių. Ačiū. Ir mes į sceną kviečiame įmonės Vilimet įkūrėjus. Nuotraukais. Gražius veidus. Ačiū ir... Prašau. Tai, aišku, visos komandos vardu labiausiai norėčiau padėkoti tiek komisijai, aišku, tiek ir visiems prisidėjusiems prie šio renginio, nes ypač jaunai įmoniai, kuriančiai naują produktą, neturinčio kažkokio tai tiesioginio analogo rinkoje, apie kurį reikia to žinomumo ir skleisti tą pačią idėją. Būtent va, tokie renginiai, žinomumo didinimas, įvertinimas ir skatinimas prisideda labiausiai prie augimo ir didžiausia motivacija mums ir mūsų komandai. Tai ačiū labai. Ačiū Jums. Ačiū. Na ką, ir vėl laikas muzikai, Švento Kristoforo orkestras ir Edgaras Davidovičius. Arija iš operetės Linksmybių šalis, dirigentas Modestas Barkauskas. Ganzes Herz, wo du nicht bist, kann ich nicht sein. So wie die Blume welkt, wenn sie nicht küsst, der Sonnenschein. Dein ist mein schönstes Lied, weil es allein aus der Liebe erblüht. Sag mir noch einmal, mein einzig Lieb, o sag noch einmal mir, ich hab dich lieb. Wohin ich immer gehe, ich fühle deine Nähe, ich möchte deinen Atem trinken und beten dir zu Füßen sinken, dir, dir allein. Wie wunderbar ist dein leuchtendes Haar, Traumschön und Sehnsuchtswank, ist ein strahlender Blick. Hör ich der Stimme Klang, ist es so wie Musik. Dein ist mein ganzes Herz, wo du nicht bist, kann ich nicht sein. So wie die Blume welkt, wenn sie nicht küsst, der Sonnenschein. Dein ist mein schönstes Lied, weil es allein
sag mir noch einmal, mein einzig Lieb, o sag noch einmal mir, ich hab dich lieb. Dėkojame Edgarui. Ačiū. Šio renginio tikrai nebūtų be naujienų portalo Rytas LT. Aš jau čia pasigirsiu. Ir galiu ir pasigirdamas, ir pasididžiuodamas, ir pasidžiaugdamas pasakyti, kad šios straipsnius apie šios talentingus žmonės, gražius žmonės, išradingus žmonės skaitė ne tik dešimtis tūkstančių, bet ir šimtai tūkstančių skaitytojų. Ir dėl to yra labai labai smagu. Smagu dėl to, kad jie yra pastebėti. Ir su skaitytojais, su portalo Lrytas LT skaitytojais, su Dienraščio Lietuvos Rytas skaitytojais susijusi penktoji nominacija, tai skaitytojų favorito apdovanojimas. Ir šis apdovanojimas atitenka tikrai labai originaliam verslui, originaliai įmonei, tai individuali įmonė Švaru Švaru ir jos steigėjai, jurbarkietei, Gretai Grybaitei. Plojam, iš tikrųjų plojam. Leidžiam plot avans. Plojam. Tautvedai, tu žmonai padedi tvarkytis namuose? Taip, taip. Vienareikšmė. Aš trumpai papasakosiu, kaip mano viena pažįstama tvarkydavosi su vyru, kuris nesitvarkydavo. Jis visą laiką palikdavo trupinius ant stalo, tai jinai tos trupinius pradėjo jam į kišenę dėti. Tai vyras pareina namo, išsitraukia, sako, nesuprantu, iš kur čia trupiniai. O vat taip... Bet tiesą pasakius, o dabar prisiminiau čia girdamasis, kad tvarkaus, bet nesenai įsigijom tą valomą į robotą, tai visus trupinius surenka. Tai. Tai bet tvarkausi. Bet jeigu tu norėtum pasikviesti Gretą, kad jinai tau namus sutvarkytų, tai jokių šansų. Nes pas Gretą užsakymų tiek, kad patikėk manim. Pažiūrėkim siužetą apie ją. Reikia daryti išvadą, kad labai daug netvarkingų vyrų. Ar kaip. Matyt. Į ekraną. Dvidešimt šešerių Gretos darbo įrankiai telpa automobilio bagažinėje. Vokietijoje privačius namus valiusi mergina grįžo į Jurbarką ir namus pradėjo tvarkyti gimtajame mieste. Tik šį kartą dirba pati sau. Jauni žmonės daug dirba, turi vaikus, nori savo laisvą laiką tvarkyti savo 2-3 aukštų namą, kur 3 vonios kambariai, mėgamieji, vaikų žaidimų kambariai, darbo kambariai, daug yra. Tai geriau ta žmogu, kaip dažniausiai mano klientai sako, aš geriau pabūsiu dar darbę 2 valandom ilgiau, bet tu per tą laiką man sutvarkys namus ir aš grįžus galėsiu mėgauti savo šeimą, laisvalaikį ir panašiai. Mergina pripažįsta, kad pradėti verslą nebuvo lengva. Tik reikėjo susipirkti ir siurblius, ir neteisi vien su viena šluoste, aš išvalysiu jums visą namą su jie. Ne. Vis tik reikėjo susipirkti tai priemonės. Vieniem namam vienokias. Pas vienų grindys ten medis, pas kitų ąžalas, pas kitų ten... Įmonė Jurbarke jį įsteigė pirmoji ir tikina, kad besinaudojančių jos paslaugomis apstu. Yra kurie kas savaitę, kurie kas 2 savaitės nori tvarkos, kiti mėnesį kartą generališką tvarką, mėnesį kartą su langais, su viską generališkai. Kiti kas savaitę tiesiog atvyksti patvarkyti. Sutvarkyti, išplauti indus, pakloti lovas, dulkes, išsirbliuoti. Verslininkė tik juokiasi iš replikų, kad dirbti valytojos darbą nėra oru. Ir galbūt dabar daug kas, kaip aš sakau, ponių, kurios kaip tau negėda eiti valyti namus, plauti svetimą tualetą ir man negėda. Tikrai negėda, nes aš nevokti einu, aš einu uždirbti pinigus. O ir klausimas tada tom, kurie juokia savo tau gėdą, kai tu savo namuose plauni. Jurbarkietė kol kas turi tik kelias pagalbininkės. Ateityje svajoja įkurti didelę valymo paslaugų įmonę. Taigi, į sceną įteikti skaitytojų favorito apdovanojimą kviečiu Lietuvos ryto redaktorių Gedvydą Vainauską. Labai malonus toks apdovanojimas.
labai tokia profesija, kuri pastaruoisiais metais tik suklestėjo. Ir manau, kad tai yra labai sunki profesija, reikalaujanti daug atidumo, kruopštumo ir sąžiningumo. Ir kaip aš matau iš šito siužeto, Greta yra atsidavusi savo darbui, jinai yra labai pastabi, todėl aš jai pirmiausia norėčiau palinkėti, kad galbūt ateityje, kai jinai suburs komandą, kad jinai išleistų knygą apie daiktus ir žmonės, nes jinai įgys tikrai labai daug patirties, nes daiktai namuose daug ką pasako apie žmonės. Tai bus dar vienas papildomas uždarbis. Dar matau vieną jos papildomą uždarbį, tai skaityti paskaitas specialiųjų tyrimų tarnyboje, kurie daro kratas. Nes dažnai po tokių kratų vaizdas nėra toks, koks buvo. Tai jinai tikrai galėtų pamokyti tuos pareigūnus, kaip elgtis. Tai sveikinu, kad jinai turi puikią profesiją ir kad Jurbarke galime irgi gyventi. Puikiai, akivaizdu, kad profesija labai perspektyvi. Tai kviečiame į sceną švarų savininkę Greta Grybaitę. Prašom, bendrai nuotraukai. Labas vakaras visiems, nors manęs nebuvo reportaže, bet esu viena iš tų Gretos savo sesers pagalbininkių, kuriai padedu ir šiandieną atstovausiu. Iš tikrųjų labai ačiū organizatoriams už tokią gražią iniciatyvą, linkiu sėkmės, kad jinai tęstųsi ir toliau. Labai džiugu man asmeniškai savo seserį matyti grįžti iš užsienio, kadangi turiu galimybę su jie kartu bendrauti, leisti laiką ir mūsų neskiria tūkstančiai kilometrų. Tad labai tikiuosi, kad jos pavyzdys įkvėps ir kitus emigrantus grįžti į Lietuvą. Ačiū dar kartą ir gražaus vakaro visiems. Ačiū. Matot, kaip... Tai štai, va taip reikia pavyzdį rodyti, kad iš emigracijos žmonės grįžti. Ir matau, labai geras verslas, nes jau įmonės savininkė turi atstovę spaudai. Neblogai čia. Puikiai. Na kągi, vėlgi metas muzikai, į sceną grįžta Giedrė Kilčiauskinė. Juk atsakymo jį ko gero ir nėra.
pasiduodu, o viskas vaina. Baigės laikai, mes pakilome tiek, kiek buvome verti. Ir mūsų aukščio baimė, mūsų laimė, nebeleisi sukti atgal ir žiūrėti žemyn. Viskas baigta, baigės laikai, mes pakilome tiek, kiek buvome verti. Dėkojam Giedrį Kilčiauskinį. Ačiū, puikus balsas, puikiai daina. Tai ką, apsivalėm, švarus, gražus ir einama prie kitos nominacijos. Prie portalo Rytas LT iniciatyvos jau ne pirmą kartą prisijungė ministras pirmininkas Saulius Skvernelis. Ši vyriausybė aktyviai ragina grįžti emigrantus į Lietuvą ir realizuoti save gimtinėje. Ir portalas Rytas LT bei Lietuvos ryto televizija šiemet verslo gene papasakojo tikrai ne vieną ir ne dvi istorijas apie žmonės, kurie po tam tikro laiko praleisto migracijoje grįžo į Lietuvą, gimtinėje sukūrė verslą ir naujas darbo vietas. Ir būtent šiems šauniems žmonėms ir šauniausiam iš jų skirtas apdovanojimas Renkuosi Lietuvą. Ir šis apdovanojimas atitenka 15 metų Amerikoje praleidusiai Vilmantės ir Egidijaus Markevičių šeimai ir jų įmoniai Gentle Day. Sugrįžusi į akise gražėjančią Lietuvą, Gentle Day prekinio ženklo įkūrėja ir dizainerė Vilmantė Markevičienė verslo imtis ryžosi kartu su vyru. Apie ką tas jos verslas, pasižiūrėkime reportaže. Įklotai yra gaminami iš ekologiškų medžiagų. Jie nealergizuoja, yra hipoalerginiai. Jie sugeria tikrai apie 50 kartų daugiau nei kiti įklotai. Dizainas įklotų išsiskiria tuo, kad mes turime tokias apsaugines sieneles, kurios apsaugo nuo pratekėjimų į šonus. Ir pats pagrindas yra kvepuojantis. Įvairią produkciją moterims verslininkė kuria jau dešimtmetį. Prekiauja ne tik Lietuvoje, bet ir Europoje, Jungtinėse valstijose. Amerikos rinka yra labai sunki rinka. Ir ten, pavyzdžiui, taip mes skaičiuojam, kad praktiškai be milijono geriau neįti. O mes einam be milijono ir mes einam labai mažai žingsniais ir tai užtrunka ilgai. Atsirasti, kaip sakant, rinkoje, tokiu kaip ir dalyviu, 3-5 metai užtrunka. Tai dabar yra 3 metai. Mes tikimės, kad galbūt kažkada jau greitai mums pasiseks. Vilmantė džiaugiasi, kad jos kuriami produktai padeda moterims ir nežada sustoti. Turi planų dar labiau plėsti verslą. Įteikti apdovanojimą į sceną kviečiam portalo Rytas LT verslo skyriaus redaktorė Eugenija Grižipauskienė. Pirmiausia, noriu pasakyti ačiū Gretos sesei. Jinai pasakė tai, ką turbūt daugelis vaikų, sesių, brolių gali pasakyti savo artimiesiems, kurie yra emigravę. Tarp mūsų čia dabar buvo kibičibi, buvęs žmogus emigracijoje, tarp mūsų yra vanilinis dangus, pora, kuri grįžo iš emigracijos. Yra Rūdiškėse picų lobynas, įdomus verslas, skanios picos, irgi grįžę iš emigracijos. Turbūt dar niekad rašydami neradom tiek žmonių, kurie jau pamažu grįžta, kaip sakė šios nominacijos heroja, į gražią atsigaunančią Lietuvą.
Vilmantė su vyru buvo Čikagoje, ilgai gyveno ir vis tik nusprendė save realizuoti Lietuvoje. Ir praėjus kiek laiko, visa jų produkcija apsisuko ratu ir grįžta į Ameriką, į 15 Europos valstybių. Tiesiog ekologiška, gera produkcija keliauja į Europą. Tai yra neprovincialus, moteriškas, bet nemoteriškai sunkus verslas. Ir, kaip sakė mūsų komisijos nariai, verslo angelas Variakojis, sakė, apie šitą verslą mes dar išgirsime, apie šitą kompaniją mes dar išgirsime nemažai. Ir tai kompanija, kuri gali galbūt po metų kitų pritrauks labai rimtas investicijas. Bent tai pažadėjo mūsų komisijos nariai. Ačiū. Ačiū. Vilmantė ir Egidijus Markevičiai, Gentle Day prekės ženklo autoriai ir įkūrėjai. Ačiū jums, sena. Jūsų jis nežgazdina? Antrai nuotraukai. Prašau, Vilmantė. Sveiki visi, iš tiesų didelis siurprizas man ir gaila, kad šalia nėra mano vyro, kuris šiuo metu kaip tik skrenda į Čikagą, kur yra mūsų verslas ir reikia tiesiog šiokios tokios pagalbos. Tad iš tiesų yra džiugu sugrįžti į Lietuvą, gyvenus toli už Atlanto ir kai kažkada susikrovėme lagaminus, manėme daugiau niekada negrįšime į Lietuvą, nes tuo metu buvo tikrai sunkus periodas Lietuvoje, vadinamoji Rusijos krizė. Tačiau po 5 metų, ne 15 metų išgyvenome 5 metus Amerikoje ir nusprendėme vis tik grįžti atgal ir iš tiesų nepasigailėjome po keletos metų įkūrėme šį verslą, nes tikėjome, kad taip plačiai mes pasklysime ir kad tikrai mūsų produktus pamils tiek daug moterų, kurios ir yra mūsų variklis šiuo metu ir mūsų žinoma puikus kolektyvas. Tad labai džiugu ir rytoj tikrai nudžiuginsiu per susirinkimą ir savo moterišką kolektyvą. Labai visiems ačiū. Ačiū. Ačiū labai. Dėkojam. Tautvydai, aš tai stebiu tokią tendenciją šiandieną. Pasaulis keičiasi. Kibinus šeima kepa ir vyrai kepa, taip sakant. Desertus gamina. Ir čia yra toks labai moteriškas verslas, bet vis tiek kartu su vyru. Labai gerai, mes gerų kelių einam. Tikrai, tikrai labai šauniai viskas. Kartais, bet vyrų nesitvarkymas išlieka. O va čia bėda, taip. Taip, tai prieš paskutinę ir vienas svarbiausių nominacijų, viena gražiausių, dar vienas puikus, gražus muzikinis kūrinys, Carlos Gardel, Por una cabeza. Jūsų dėmesį, Švento Kristoforo orkestras. Thank you.
Dar kartą dėkojame Švento Kristoforo orkestrui. O dabar svarbiausias renginio momentas – metų atradimo nominacija. Metų atradimo nominacija komisija skyrė iki kaulų smegenų lietuviškai kompanijai, kuri užkariauja pasaulio rinkas. Ir tai yra kompanija, kuri sukūrė mažiausią pasaulyje išmanųjį ultragarsinį vandens skaitiklį – Axioma Metering. Pasižiūrėkime siužetą apie juos. Mažiausias pasaulyje vandens skaitiklis, kuriame sunaudota vandens kiekį matuoja ne mechaninis malūnėlis, o ultragarsas. Tokius prietaisus sukūrė ir gamina lietuviška įmonė Axioma Metering. Bet esam vieni pirmųjų ir galbūt, kuo mes darom kitaip, tai mes taikomės į tą masinį vartotoją. Tai kitaip tariant, kad tai taptų standartinė technologija, kuri būtų kaip standartas kiekvienose namuose, įmonėse ir panašiai. Senos kartos mechaniniai skaitikliai tarnauja apie 10-12 metų, bet jau po kelerių metų jų teikiami duomenys tampa netikslus. O naujuosiuose vandens skaitikliuose vandens rautas matuojamas ultragarsu. Tokio skaitiklio neapgausi pridėjęs magnetą, bet to duomenys apie vandens suvartojimą automatiškai siunčiami į komunalinių tarnybų serverius. Mums kaip vartotojams tikrai, manau, aktualu turėti teisingą faktą atitinkančią informaciją, pagal kurią mums išrašomos sąskaitos. Tuo pačiu yra ir tam tikrų technologinių privalumų, kad galima matyti nuotėkius, galima matyti sutraukusius vamžius, anksti užkirsti kažkokiu nuostoliu didesniam eskalavimuisi. Įmonė nėra naujokė šalies rinkoje, ji tik kitų pavadinimų dirba jau 30 mečius, o naujausi produktai gimsta kartu su aukštųjų mokyklų mokslininkais. Mes taip pat ir partneriaujam su pačiais tokiais kaip universitetais, naudojamės jų kompetenciją atlikti tam tikrus tyrimus, modeliavimus, analizės ir manau ir jiems tai labai įdomu ir naudinga. Ir mums tai tikrai yra didelė paspirtis, nes tai padeda sutaupyti gerokai laiko, o laikas šiai dienai pristatant produktus į rinką yra tikrai labai svarbu. Naujoji įmonės gamykla prie Kauno iškilo šių metų pradžioje. Ir tai dar tik pirmas plėtros etapas. Greta po metų ar kelerių turėtų iškilti dar vienas pastatas. Dauguma gamybos grandžių yra automatizuotos. Atsiradus komerciniam poreikiu, mes nusprendėm automatizuoti savo gamybą. Ir tikrai nemažai investavom sumoje ten virš 12 milijonų į savo gamyklą, į mokslinius tyrimus dar kelis milijonus. Mes realiai galim su savo dabartiniu pajėgumu auginti apimtis kartais ir tik tai mažinti savo savikainą per gaminį. Tai tas yra tokia kaip integrali mūsų biznio plano dalis. Ir turim pasilikę ir plėtrai galimybių. Šiais metais įmonė pagaminta 3 kartus daugiau produkcijos nei prieš metus, o dar po metų planuojama gamybą didinti 10-teriopai. Įmonė didžiąją dalį pagamintų skaitiklių eksportuoja. Matom, kad tikrai nemaža dalis kitų metų rezultatų bus iš vidurinių rytų, bet natūraliai Europa taip pat yra viena pagrindinių mūsų rinkų. Taip pat mes sėkmingai įdinėjom į Šiaurės Amerikos, konkrečiai JAF rinką, Lotynų Ameriką, Pietryčių Aziją, tokį pirmieji žingsnį žengiami, bet irgi matau jau kitais metais tam tikrų pirminių rezultatų sulaukti. Įmonėje šiuo metu šiek tiek daugiau nei 200 darbuotojų. Ir nors dalį procesų atlieka robotai, būsimi inžinieriai iš Lietuvos aukštųjų mokyklų čia nuolat laukiami. Į sceną įteikti metų atradimo apdovanojimą kviečiame pagrindinio rėmėjo Šiaulių banko paslaugų vystymo tarnybos vadovą Mindaugą Rudį. Prašom. Sveiki visi. Didelė garbė būti šio gražaus projekto pagrindiniu rėmėju. Kodėl mes čia esam? Nes esam arčiau klientų. Ir būdami arčiau klientų, kartu turim užkoduotą DNR lietuviškumą, augimą ir kartu teikdama šį apdovanojimą randu labai daug panašumų mūsų banko, nes tai yra lietuviškas verslas ir ši nominuota įmonė taip pat yra lietuviška. Auga sparčiai taip kaip mūsų bankas, inovuoja, matau salėje
gerbiamą Sutko, kuris praeitais metais įteikė Šiaulių bankui apdovanojimą, tai tas už inovatyvus, už inovatyvų produktą, finansavimo produktą, tai mes ir inovuojam. Todėl ir šiandien atiduodu duoklę, kaip už tokią inovaciją ir metų atradimą šiai puikiai įmonei. Tai sveikinu ir kviečiu atsimti apdovanojimą. Taigi metų atradimo laureatas. Įmonė Axioma Metering, komercijos vadovas Mantvidas Vaičius, kviečiame jūs į sceną. Pažadam paskutinį kartą. Dėkoju gerbiamai komisijai už įvertinimą, dėkoju Lietuvos rytui. O ką norėčiau pasakyti nuo savęs, tai labai gera ir didelė garbė kurti ir gaminti lietuvišką produktą ir garsinti Lietuvą užsienio rinkose, ką mes ir darom. Dėkui. Ačiū. Ačiū Jums. Man tai smagu. Smagu, iš tikrųjų pradėjom labai skaniai, švelniai. Po to švariai ir baigėm labai solidžiai ir moksliškai. Aš galvoju, kad pasisekė šio vakaro ne tik apdovanotojams, bet ir šio vakaro svečiams, žiūrovams, nes gali tikrai sudaryti tikrai neblogų sandorių ir užsakyti tikrai vertingų dalykų. Tai norim palinkėti, gyvenkit skaniai, gyvenkit sveikai ir gyvenkit švariai. Ir dar nesiskiriam, po šio renginio prašom vaišių. Labai netrupinkit, nes Greta atvyko nedirbti, o švesti. Tai ačiū Jums labai. Ačiū visiems susirinkusiems. Aš tai sakiau, eisiu dėl kubilo kalbėtis jau. Aš tai jaučiu dėl pyragėlių. Nu, tai kas kam. Gerai, tai dėkojam, neišsiskirstikit, vakaras tęsiasi, iki kitų kartų. Gero vakaro.